Sveiki, draugai, su jumis sveikinuosi, kaip visada, aš Tomas Meraško. Ir šiandieną, kaip jūs turbūt jau pastebėjot, mes randamės Kaune ir filmuosim, kiek kainuoja tavo apranga epizodą tiesiai iš Kauno. Pasižiūrėsim, kokių žmonių mes galime rasti Kaune. Tai būtinai pasidarykit tris svarbiausius dalykus. Pasiimkit gerą nuotaiką, pasiimkit skanios arbatos ir pasiimkit sausainių. Paspauskit kas be ko laiką ir subscribe mygtuką. Pradedam šitą epizodą. Važiuojam. Sveikas. Sveikas. Nu tai papasako, kuo tu esi vardu, kiek tu metų ir kuo tu dabar gyvenime užsiemi. Nu, aš šitą užsiemu įmonių administravimu, o man 25 ir mano vardas Deividas. Pradėjau nuo kito galo. Labai puikiai, originalu. Deividai, gerai, žiūrėk. Žinai ką, dar prieš pradant aprangos visą video, norėčiau paklausti, ko tu labiausiai pasilgai per karantiną. Galbūt emocijų, žmonių, kažkokio ar bendravimo. Pasilgau, kai man ant stalo atnešo maisą, nes per šitą karantiną šiek tiek tapo prabanga, kai kažkur gali atsisėsti ir tau duoda kažkas valgyti. Ar jau buvai kažką paragavęs kokioj kavinėj? Ne, dar nespėjau. Bet galbūt šiandien išeis kažką padaryti? Toks ir planas ir buvo. Super, jau antras žmogus tą sako. Gerai, Deividai, pasižiūrim aprangą tada, papasako, kiek kainuoja tavo batai, ar prižiūri ir ar senai pirkti? Šitie batai, man atrodo, 2 metai. Juos pirkau Adidas outlete, gal 30 eurų mokėjau ir nelabai aš jų prižiūriu. Bet jie švarūs, o senai pirkti? Sakau, apie porą metų. Porą metų. Mamba, gerai išlaikai batus. Matai, aš jų nusiperku dažniausiai, aš turiu gal kokių 20 porų kedų, kad galėčiau keisti praktiškai kasdieną. Tai man dėl to jie išlieka švarus. Okay. Supratau, gerai papasakok apie kelnes, kur pirkti, kiek kainavo? Kelnes tu turbūt į Čenemo, man atrodo 12 eurų, bet irgi gal kokie 2 metai. Tai net nežinau iš tikrųjų, kiek jos atlaikė, bet atrodo gerai. Puikiai atrodo. Ne, tikrai puikiai atrodo. Gerai, papasakok apie diržą, galbūt kiek kainavo. Diržas tai gerai, labai atsimenu, pirkau Berškoj ir vieninteliai gal 5 eurai, bet jisai tampasi, todėl labai gerai, kai sėdi prie ofiso visą dieną, nes... Ne... Ir šiaip pavalgyti daugiau galima, žinai, nereiks diržą. Tai va, žinai, kai prie ofiso sėdi snekinė, tai labai gerai gaunasi. Supratau. Gerai, marškinukai? Man atrodo, čia bus turbūt mano brangiausias dalis stiliaus, tai berods iš rezervio dar gal 25 eurai. 25 eurų, o pirkti kada? Man atrodo, praeitą sezoną, tai praeitą rudenį ir spėjo ką, nelabai kada spėjau panešiot, nes nelabai kur buvo eiti. Na, faktas. O ką per karantiną, va, pagrindinė veikla, ką tu veikiai per karantiną? Žiūrėjau televizorių ir dirbau, tai fantastiška veikla, turiu pasakyti, kad reikės daug psichologo pagalbos man, kad galiausiai išeičiau, žinai, nes Pripratau ir dirbti, ir žiūrėti teliką. Ir ta motyvacijos tas tokios nėra išlipta, ne, šitą visą dalyką. O ką, man labai patogu sėdėti prie to sofą, žinai, telikas iki nakties, žinai, viškai pamėgi. Teisingai. Gerai, ir žiūrėk, matau, kad pastatė, čia yra kinukai ir čia yra kinukai. Jo. Tai apie abu gali papasakot. Nu gerai, šitie yra, aš dalyvauju tokiam renginį, vadinamam White Boy Summer. Tai be saulės akinių negaliu išeiti niekur. O čia yra mano tikrieji akiniai, tai va čia, žinai, turbūt mano stilingiausia dalis. Aha. Tai Tommy Hilfigerio ir jie bendrai kainavo 400 eurų. Oho. O galbūt galiu užsidėti, parodyti, kaip atrodo ir su jais? Na, tuoj, dabar man bus toksai šiek tiek gliučias, kol priprasiu prie jų. Va, prašau. Puiku. Na, puiku, dabar tave matau gerai. Na. O šitie kinukai ką kainavo? Šitie gal 19, nes grinai eidamas irgi pro čia, nusipirkau tiesiog vieno iš šitų, nes šiek pilno tų optikų Laisvės alėjų, tai vieno iš jų nusipirkau, nes sakau, žinai ką, nu neįmanoma, saulė šviečia, nu kaip aš be saulės akinių. Faktas. Ir žiūrėk, dar matau laikrodukas pas tave, papasakok apie jį. Išmanus. Tai čia Samsung Active 2. Nusprendžiau gyventi aktyviai prieš karantiną ir žinai ką, jisai man gal kokius 2 mėnesius sėdėjo net nepakrautas, nes nelabai to aktyvumo buvo. Bet dabar, nu, aktyviai, nu, naudoji jį. Dabar jo. Okay, o kainavo jisai kiek? Gal 250 eurų. 250. Supratau, turi galbūt kažkokį dar aksesuarų, kol nematau, galbūt grandinėlę kažkokią? Platininį dantis. Supratau. Gerai, labai. Okay, labai ačiū tau už atsakymus ir sėkmės tau. Skaniai pavalgyk, jeigu planuoji. Sėkmės ir jums. Iki. Labas. Labas. Nu tai pristatyk, kuo tu esi vardu, kiek tu metų ir kuo tu dabar gyvenime užsiemi. Esu Simona, man 22 metai ir bakalaurą rašau. O ką būtent, kokias rytis? Grafinis dizainas. Tai menininkė tu bus, ne? Okay, supratau. Pasakyk, prašau, ko tu labiausiai vat, pasilgai per karantiną? Kelionių, emocijų, draugų gal? To socialinio gyvenimo, va, to miesto judesio realiai.
Ar spėjau pavalgyti kavinėje? Dar ne, va čia bus pirmas kartas. Trečias žmogus iš eilės jau sako, kad irgi eina valgyti. Puiku, žiūrėk, pašnekam biškutį apie tavo aprangą, tai papasakok, kiek kainuoja tavo batai, ar prižiūri ir ar senai pirkti. Senai pirkti, jau ne taip prižiūriu, kaip prieš tai buvau nusipirkus ir prižiūrėjus, bet šiaip jo, batus prižiūriu. O kainavo apie 60-70 eurų kažkas. 67 eurų. O čia pas tave, nu šiaip kojinių dažniausiai neklausiam, nu bet vis tiek tai paklausiu, tai ką šitie dalykai kainuoja? Centai, AliExpressas. Okay. Tiesiog. Nu bet maždaug kokie, nu kiek? Nu euras, 2 eurai. Supratau. Gerai, sienukas? Sienukas sesės. Neįsivaizduoju, kur pirko ir kiek mokėjo. Nu bet preliminariai vis tiek turėtum įsivaizduoti, kiek kokie dalykai. Gal apie 20 eurų galbūt. 20 eurų. O žie, pas tai ten tatuškė yra. Kas ten tokia parašyta? Look at the sky tonight. Ok, supratau. O reiškia kažko, atsiminimai galbūt kažkokie su šitą tatuškį yra? Geriausia draugė turim frazę bendrą tokią. Tai čia pas mane pirmi žodžiai, pas ją yra kitokie žodžiai. A, supratau. Draugystė užtvirtinota, ne? Taip. Ok, gerai, papasakot. Maikutė? Kas per maikutė? Maikutė turbūt iš Berškos kokios 5 eurai. Džemperis, H&M'as labai senai pirktas. 15 gal eurų. O žiūrėjau, dar norėjau paklausti, o tatuškė kiek kainavo? Kuri? Va, ta. Šita? 10 gal eurų. O, tai pigiai. Nariausi pas draugę, taip. O čia ką reiškia šitos tatu? Žaibas. Jo. A, supratau. Okay, okay. O kainavo ką? Nekainavo, nes darau savo draugai logotipą bakalauriniam darbe. Tai. Barteriniai tokie mainai, ne? Taip. Supratau. Gerai, džempaką pasakė ir dabar pas tai matau, yra ir žiedų, ir grandinėlė, ir visko yra. Kiek bendroji sumoji viskas kainuoja? Bendroji sumoji galbūt kainuotų kokias 10 eurų maks. Čia maksą, ne? Taip, dėl to, nes čia žiedai sakau, irgi AliExpressas, ten irgi centai, grandinėlės irgi, taip, tikrai nebrangiai. Gerai, o akinukai? Akinukai... Net neprisimenu, kur akinius pirkau, bet greičiausiai, kad kainavo kokie 4 eurai. Bet Lietuvoje pirkai? Jo. Lietuvoje. Ir pas tave čia, kaip ne? Bandana. Okay. Bandana 2 eurai, man atrodo, ir buvo iš New Yorkerio. Tai va. Supratau. Ir žiūrėk, mes buvom paklausom dar telefono kainos, tai kas per telefonas pas tave ir kiek jisai kainavo? 11 kainavo, pirkau pigiau, man atrodo, 600 kem. Bet nauja. Tokio. Jo. Supratau. Gerai, tai viskas, paleidžiam tai, ačiū labai už atsakymus ir iki. Ai, labai puikiai operatorius pasakė, kuprinė net nebūnė, wow, nu pasako. Tai irgi AliExpressas apie 20 eurų kažkas to. 2 eurų kuprinė? Jo. Supratau. Nu gerai, tai dabar tai tikrai paleidžiu. Ačiū tau labai skaniai pavalgyk ir iki. Dėkui. Iki. Visa. Sveikas. Sveiki. Nu tai papasako, kuo esi vardu, kiek metų ir kuo užsiėmė? Rolandas, 20 metų, esu studentas. Studentas, ką studijuoji? Medicina. Mhm. Trečio žmogus medicina šiandien, o kokia sritė? Tai gydomąją mediciną. Supratau. Žiūrėk, norite jas paklausti, Rolandai, ko tu pasilgai labiausiai per karantiną? Baru. Baru, ne? Ja, baru. O šiaip, kai nebuvo karantino, dažnai lankaisi kiekvieną savaitgalį ar dažniau rečiau? Nu, ne kiekvieną, bet kas antrą galbūt, jo, jo, tenka. Po egzaminų ypač. Supratau. Spėjau pabuvoti bare ar dabar kažkur eini? Jo, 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 tikrai. Supratau. pirmas taškas, į kurį jau. Ok, tai gerai, pasižiūrim tada apie tavo batukus, papasako, kiek kainavo ir ar prižiūri ir ar senai pirkti. Šiaip tai nesenai pirkti iš Humanas, pirkau tai 20 eurų man kainavo. Bet puikiai atrodo, o šiaip prižiūri batus? Stengiuos, bet nėra taip, kad aš ten jas per daug valyčiau ar kažką, bet tiesiog kai būna purvini, tai jo. Supratau, gerai. Kelnes? Kelnes irgi iš Humanos, tai nežinau, čia kokį eurą man mokėjau. Eurą? O jo, tik nedaugiau, nedaugiau tikrai. Supratau, o šiaip taupai ant rūbų ar būna, kai kažką investuoji, nežinai, būna ne, kaip... Ne, nelabai. O vienintelis dalykas, ant ko netaupau, tai rūbų, bet į Humaną tenka užėjai, tai ten visai gerų rūbų randi kartais. Supratau, gerai, maikutė? Maikė, tai labai čia paprasta, aš nežinau, už kažkokios gal maksimas pasiėmiau, nežinau, per 5 eurai ir nedaug. 5 eurai. Švarkelis? To švarkas, vat, 20 kainavo daugiau. Vat. O pirkai kur? Humano irgi. Humano, ok, ir tašytė čia pas tai matau kažkiek? Tašė, tai iš Zaros ėmėjau, nežinau, gal reikai 20 eurų. Aha. O čia va, noriu paklausti, matau aksesuarų, turi kryžiukai, žiedai pas tave? Jo, tai vat ant aksesuarų, tai nežinau, čia gal 100 eurų buvo. O čia sidabras, ne? Jo, sidabras žiedai, tai nežinau, paprasti, kaip tik šitą vakar pirkau, tai 16 eurų, man atrodo. O tie kiti, kiek maždaug kainavo žiedai? Jo, tai irgi labai pigus, net negaliu pasakyti, irgi iki 10 eurų gal. Supratau. Akinukai? Akiniai
200 maronas kainavo, tai biškį daugiau išleidau, nes kad nesigadint tokių per daug. Ja. Bet čia jau originalas bus. Man tokių negalima labai taupyti. Ja. Faktas. Ir kepuriukas papasako? Kepuriukas irgi, sakykim, 15 gal max. 15, ne? Jo, jo. Gerai. Tai viskas, paleidžiam tada, skanių pietų ar atsigert kažko einat. Iki. Draugai, biški, jūs pertrauksiu nuo viso epizodo, tai noriu paminėti, kad mūsų pagrindinis remėjas šiandieną yra, žinoma, fantazijos.lt, šiltėjo orai, aktyvėja ir intimus gyvenimas, tai nepamirškit jo pasirūpinti, pasinaudokit fantazijom.lt, o dabar mes tęsiam mūsų epizodą. Važiuojam. Tai sveikas. Sveikas. Žiūrėk, manau, tas prisatinėt nereikia. Kiek dabar sekėjų Instagram'e turi? 65,8. Supratau. Tai, bet vis tiek, plius minus, žinai, tradiciją pristatyk, kuo tu esi vardu, kiek tu dabar metų ir ką tu gyvenime darai? Esu Dovydas Rimkus, va, iš Kauno. Taip. Ką, nu, šiek tiek dėl savęs sportuoju, mėgstu skaityti knygas ir taip daugiau kaip paprastas. Paprastas visai nieko neišsiskirintas kūnis. O kokia mėgstamiausia knyga? Mano? Ja. Dabar skaitau, kaip ten ta vadinasi, tuoj atsiminsiu, retoriką. Va, apie kalbos visą tą elgseną ir kaip ten viską reikia. Norėčiau būti ateityje toksai, kaip patobulinti savo leksiką visą. Kaip. Supratau. O tai, va, pavyzdžiui, aš sumatęs, kad tu buvai čia nesenai, man atrodo, miške ar kur sėdėjai meditavai, ne? Ten kažkas tokio. Ir aš negalėjau suprasti, ar tu dėl šou darai, ar tu iš tikrųjų varai pamedituoti? Ne, tenais turim sodybą, tėvai turi. Okay. Du namus turi pasistatę ir aš nulėkiu pirmą savaitgalį, norėjau atitrūkti nuo to viso šurmulio, nes aš visą laiką kažkur judu naktį, ten išlėkiu ten basmirinės dar kažkur ir visą laiką veiksmėsiu. O čia šį kartą, pirmą kartą gyvenime pasitaikė, kad visą savaitgalį nulėkiu vienas pabūti ir pasibuvau, savo smagiai atsipalaidavau ir ten, jo, grinai pasivaikščiau, ten viską daug. O žiūrėk, tai papasakok apie savo veiklas, vis tiek, nu, pasisakyk ten, mačiau dabar savo puslapį atsidarę, ne? Ir ką ten galime mes tokio rasti gero įdomus? Bestselleris, tai va šitas va marškinėlis, mano pats mėgstamiausias, va, čia aš toks įpranašas, labai daug man atneša sėkmės. Yeah. Ir dabar atmenu, va, man labai patinka jinai šitie marškinėliai dėl to, kad galima prie visko nešiot. Yeah. Ir dabar atmenu, va, prie sportinės aprangos tinka, prie kostiumo, į laidotuvės, į krikštyną. Bet į vestuvės, kur tik norite ir visur. Taip, visur realiai tiks. Visur tiks ir į bažnyčią galima nuėti. Gal biškai, kai kunigas kreivai žiūrės. Bet sakai, o, prisikėlė. Va, prašau. O gerai, šiaip, nežinau, būna žmonės neslėpia visų šitų dalykų, bet noriu ir tais pabandyti paklausti. Tai apie pinigus, tai kiek tu bendrai, vat, iš savo, tu dar treniruotės vedė, ne? Kiek tu, vat, bendroji sumoji iš visų tų savo šou, panašiai, iš merčio savo ir iš treniruočių, taip vidurkis į mėnesį pasidarai? Nu, dabar negaliu tiksliai pasakyti, nes kiekvieną kartą vis skirtingai, nes be vis tai COVID-as, tai dar kažkas, nu, labai skirtingai, bet, nu, tikrai užtenka gyventi ir sau leisti. Bet per COVID-ą tu kažkaip vis tiek vedėjai treniruotis, ne? Nes pas mane yra draugas treneris, jisai virtualiai vedė, bet vaikam vedo, tai kaip tau buvo? Tai buvo, kad šiek tiek, jeigu buvom ir apleistam pastatė ir dar visokas, nu, prisigalvodom, kaip viską. Su savo veiklų. Okay. Gerai, o dar vat, mes šnekėjom prieš ateinant čia va šnekėtis, tu sakėjai, noriu, kad ir žiūrovai išgirstų, kokia iš viso online aktyvumas, koksai buvo, kai jūs kovojot su Viršyla? Gyvai vienu metu buvo apie 100 000 žiūrėjo šią kovą ir dar buvo per GO3 ir taip toliau, nu tikrai buvo stipru. Čia 100 000 plius ten su viršumą. No, plius, va, grinai. Supratau. Gerai, tai žiūrėk, pas mus iš tikrųjų yra... Ai, ne, žinai, kokį dar klausimą noriu paklausyti. Tu vis tiek kaip kovotojas. Jo. Kas yra toks pagrindinis dalykas, va, kaip tu įsivaizduoji, nes vieni ten sako valia, kiti ten, žinai, nusistatymas ir panašiai. Kas yra pagrindinis dalykas kovoj, kuris nulėmė, va, kad nu, tu va, nugalėsi. Čia buvo psichologinis nusistatymas, nes tu, aš kitą mačiau, tu baisiai atsipalaidavęs. Nu, tu tipo kontroliuoji ir tas tau duoda pasitikėjimų ir priešininką biškai išmuša. Tai kaip tavo akimis, kas geriausia? Man labiausiai padeda va, ta atsakomybė, kai aš susidedu tos atsakomybės, labiausiai daug pamatau va, tų haterių, šiek tiek komentarų ir aš to prasme ne tai, kad sakyčiau, tam su jais ginčiausi, bet va, specialiai juos motyvuojus jais. Taip, nu, davai, pasižiūrėsim, nu, davai. Ir taip, žinau, kad va, turiu tokius va, žmonės, į kuriuos lygiuojasi, kaip Floydas Mayweather'is, Princas Nasimas ir jie, nu, nepralaimėjo ir va, aš noriu tą savo skaičiuką pasidaryti, kad be pralaimėjimų einu,
ir stengiuosi nepralaimėti. Va ten aišku būna visko tenais tose kovose, va pavyzdžiui, kur paskutinė kova mano buvo prieš Lenką, ten buvau prasileidęs iš galvos į galvą, sukritau jau treneriai, galvoja viskas, jau nebėra Rimkenzo baigas. Taip tik atsistojau ir galvoju kartoju, negaliu pralaimėti ir taip einu. Ir taip, ačiū Dievui. O koks pas tai dabar tas rezultatas, kiek laimėjimų jau turi? Dabar jau 6 pergalė iš eilės ir 0 pralaimėjimų dar profesionaliame kickbokse. Super, ir artimiausia kova kada? Birželio 4. O per kur stebėti, per tas KOK Fights? KOK Fights, aš kas tuvėjau. Supratau. Gerai, labai iš tikrųjų užsikalbėjom, tai papasakok apie savo aprangą, prigavom tai iš treniruotės, ane, kaip sakai? Nu jo, nesenai buvau vedęs treniruotės. Tai papasakok apie savo aprangą, kėdukus, ar senai pirkai ir kiek jie kainavo? Kėdukus, va, čia nusipirkau Tenerife, tai 100 kažkiek, nes ten tą daug nedėjau. O kas čia per brandas? Naiko. Šiaip žiūrėjau, norėjau tuos, kur su telefonu. Su telefonu užsisega ir prisisega, bet nebuvo mano dydžio. Okay. Tai 100 euriukų kažkur, ne? Jo, 100 kažkiek, jo. Gerai, šortukai? Čia Venmo šortukai, kur galima ir sportuoti, ir laisvalkiui šiek tiek naudojasi, ir maudytis, tai apie 5 eurų. Apie pėmą, ne? Jo. Ok, marškinėlį nežinau, net neklausti, čia tau nemokamai realiai gaunasi jie. Man galima sakyti, nu kažkiek jo, pasidovanojau savo. Jo, dovana savo galima sakyti. O kiek šiaip jisai kainuoja? Šiaip neįkainame, bet draugam ir pažįstamėm, tai 2-4. 2-4 euriukai. Gerai, ir dar būnam klausim žmonių, telefonų kainos, tai kas per telefonas ir kiek kainavo? iPhone'as Pro Max'as. Su šiaip apie 1000 ten kažkur. Yeah. Ir dekliukas irgi panašiai. Okay. Ne, kai tau, tiek Gerai, o pas tave čia kažką reiškia, ar čia? A, čia mama uždėjo, užlaimino ir čia yra apsaugoja, tai neįkainama irgi. Supratau. Gerai. Yra šaratas dar pakelti? Ne, jau tau. Gerai, super, tai labai tau ačiū, žinok, už atsakymus, noriu paklausti dar fotkę padaryti, galėsim Instagram. Ok, super, tai ačiū tau labai, dėkui, kad sutikai, iki. Na ką, draugai, mūsų epizodas jau ateina iš tikrųjų į pabaigą, aš tikiuosi, iš tikrųjų, man netgi beveik abejonių nėra, kad jums patiko, tai būtinai paspauskit laiką, prenumeruokit šitą kanalą, nes išeis dar kitų epizodų iš kitų miestų. Man asmeniškai Kaunas yra kažkas tokio, aš labai myliu Kauno, tai kad čia yra patys šilčiausi žmonės, taip kad Kaunų linkėjimai, o aš širdingai su jumis atsveikinu ir susitiksim kituose epizoduose. Iki!